Norėčiau, kad senos žvejybinės blizgės prakalbėtų ir papasakotų visiems apie savo gamintojus. Apie mano proprosenelį Vincą, prosenelį Gediminą, senelį Bronių. Esame žvejų šeima. Mano prosenelį Palūšėje gyvena daugiau negu 300 metų. Žvejų kaimas Palūšė yra ežeringame Ignalinos rajone. Žvejyba Ignalinos krašte vienas seniausių ir svarbiausių verslų, kurį paežerių gyventojai perdonavo iš kartos į kartą. Kiek daugiau nei prieš 100 metų prasidėjo mūsų blizgių istorija. Blizgės gamindavo mano proprosenelis Vincas Kisielius. Vėliau jis tapo nepriklausomos Lietuvos kariuomenės savanoriu. Buvo Vyčio kryžiaus kavalierius. Prieš lygiai 100 metų, 1921 metų sausį, už žygdarbį Lenkų fronte apdovanotas 1 laipsnio Vyčio kryžiumi. Vyčio kryžiaus ordinas tai vienas svarbiausių karinių Lietuvos valstybės apdovanojimų. Jo apdovanojimo asmenys pasižymėjo didvyrišką narsą ir ištvermę, ginant Lietuvos Respublikos laisvę ir nepriklausomybę. O proprosenelio relikvijas, senasis blizgių gamybos tradicijas, išsaugojome iki šių laikų. Mūsų šeimos gaminamoms blizgiams suteiktas tautinio paveldo produktų A kategorijos sertifikatas. Tai pirmas ir vienintelis tokio tipo paveldo sertifikatas blizgiams. Blizgės tai istorija ir relikvija. Perduodama kartoms, pernešam prisiminimus ir energiją. Žvejybinės blizgės informacijos ir energijos laikmena perduoda patirtį, kaip pagauti žuvį, išlikti gyvenime, tai išgyvenimo paslaptis ir šeimos relikvija.